FM. Čia penktadieninis smagiausia savaitė Zip FM ryto šou didysis. O. Mes čia džiugojam visi ir švenčiam pasaulinę didžėjų dieną, tas gerai, nieks nesutrukdys atšvesti mums. O čia su manim eteryje šį rytą yra svečias, gyvūnų globos organizacijos Lesė vadovė Vesta Auškalnienė. Bet pavardės aš nesakysiu, mes su Vesta jau taip susidraugavom, kad viens ant kito tu sakom ir jau čia planuojam, ką veiksim savaitgalį, jo. O tai geriau kur papulti, ar į Lesės organizaciją, ar į tą grindą, ten šunininkai vis tiek pagauna, nuvežo, pamaitina. Tai tenai gyvūnai po 14 dienų yra užmigdomi, pas mus gyvūnai nemigdomi. Uh-huh. Gyvena tol, kol suranda naujus namus. O jeigu pagauna šunininkai, tada gyvūnai būna viskas? Ne viskas, jeigu ateina žmonės įsirenka gyvūną, tai uh-huh. jisai turi šansų. O jeigu jo neišsirenka, tai tuomet gyvūną migdo? Taip, nes iš tikrųjų papuola pas mus labai daug gyvūnų iš gatvės, ne iš namų. Taip. Tai būna suvargęs, sergantis gyvūnai, kuriem reikia pagalbos. Uh-huh. Ir tiesiog išgydom tos gyvūnus, sutvarkom ir ieškom jiem namų. Taip. Ir randi tuos namus ar nelabai? Taip. Randam, bet yra tokių gyvūnų, kurie jau 2 metus gyvena pas mus. Netgi taip. O kodėl jų niekas nepasiima? Na, tiesiog niekam gal nekrenta į akį ir į širdį. Supratau. Būna, vat, kad gyvūną dovanoja, dažnai prasta Lietuvoje dovanoti gyvūnus. Aš pats esu gavęs 2 žiurkėnus dovanų. Va, ir ten liūdnai baigėsi. Bet ne dėl manęs, žiurkėnas žiurkėnui padarė liūdną reikalą. Žodžiu, Tai kaip yra su šunimis? Ar yra sezoniškumas kažkoks? Po kalėdų, pavyzdžiui, po eglutę rado vaikai ir sako, ne, nori mes tų šuniukų, eina į gatvę tegul. Nėra, nepasakyčiau, kad būtų antplūdis kažkoks taip pat tų švenčių. Nebūna. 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 Daug to sezoniškumo dabar kaip ir nėra, žmonės dabar į užsienį masiškai vyksta. Tai vat jų dėka labai tų gyvūnų padaugėja iš tikrųjų. Gal pareklamuokim šunelį Vidą? Vidas jo vardas. Taip. Kodėl Vidas? Kas duoda vardus pirmiausia? Vidas buvo jau padovanotas. Jo vardas buvo Babaušis. Buvo. Okay. Bet pervadino jį į Vidų ir jisai buvo padovanotas, bet buvo gražintas. Uh-huh. Nes nemėgsta vyrų. O, tai merginom, žodžiu, feministėm taip, ir mergaitėm. Mergino moterim. Kokio dydžio tas Vidas? Jisai maždaug iki kelių, uh-huh. kudlotas, taip. Gražus. Aišku, reikia jam tvirtos rankos. Auklėt. Tokia griežta, vat kaip vat šito operatorė mūsų, žinokit, tokia griežta ranka turi, kai duotų per stalą. O. Ta prasme, reikia su jo užsimti, reikia dresuotą šunelį, bet jis be galo mielas, bet turi savo tokių. O dydžių iki kelių mažesnis? Iki kelių, nu, kažkur iki kelių. Taip. Neveislinis, ane? Neveislinis, bet labai gražus. Gražus. Nesiseilėje labai? Ne, visiškai. O kakoja laukė, gali ar namuose? Jisai tvarkingas. Tvarkingai. Tvarkingas, narve niekad nieko nepadaro. O, koksai iškenčia visą laiką. Gal šiek tiek panašus, aišku, į bobteilą, jeigu spalvinė gama. Supratau. Žmonės žino, kas yra bobteilai, tai... Tai dabar fanfaros turi skambėti ir dėmesio. Numeris vienas šiandieną jums dovanų sąraše yra šunelis Vidas. Gyvūnų globos organizacija Lesė, norintiems įsirinkti savo draugą, kviečia apsilankyti mūsų puslapį www.lesė.lt. Taip pat labai norime pakviesti visus norinčius prisidėti prie mūsų veiklos. Pagalba mums išties reikalinga. Visa informacija, kaip galite mums padėti, rasite mūsų tinklapyje.